Esu Vygantas iš Ukmergės, Miško broliai klubo narys. Tai yra partizaninis senovinis klubas. Mūsų visus bendrabinčius susijęjo taip, kad mes turim savo istorijos. Aš esu palikuonis Lietuvos partizano. Mano dedukai yra kovoję, žuvę už tą Lietuvos ir laisvę, ir aplamai už Lietuvą. Domėjausi istoriją, padarėm klubą visą. Ir pasistumėjo kažkaip tai prisidėti prie to daugiau, kad atkreipti žmonių dėmesį. Apšviesti jaunimą, kaip tai viskas yra, dėl ko tai yra, kaip žmonės gyveno tuo metu, kuo jie užsiimdavo tuo metu. Stengiamės atkurti dalelę tos senovinės Lietuvos, būtent partizaninio gyvenimo. Sugalvojau, kad reikia kažkokios tai technikos. Lietuvos partizanai juk turėjo ir trofėjinių mašinų visokių. Paėmėm čianais vieną modelį. Pirmiausia atkūrėm, po to atsirado kita mašina. Yra toksai noras kažką sukonstruoti tokio, ko jau nebėra ir niekada nebebus. Išrinkau eigoje vieną modelį, kurio buvo labai mažai padaryta vienetų. Labai mažai. Ir jo tiesiog gyvenime nėra išlikusio. Nei vieno. Dabar šitų mašinų yra, jisai yra aplamai pasaulyje atkurtas toks iki smulkmenų trečias. Nes vieną atkūrė yra, jau čia minėjau, vokiečiai, vieną atkūrė yra čekai. Ir galime mes pasididžiuoti, kad ir Lietuvoje turim vieną. Tai yra tiesiog istorija. Tai yra istorija, kuri buvo. Ir istorijos jos nepakeisi. Bandžiau atkūrinėti detalės iki smulkmenų. Rinkau, netiko, brėžiniai daryti buvo, niekas netinka, vėl darosi. Tiesiog atsidūriau į tokią aklavietę, kur net nežinau, ką daryti. Atlikta kažkiek tai darbo ir sustojau, tiesiog dėl informacijos toko. Apie gal metus laiko užtrukau, kol susirinkau visus duomenis, kol susirinkau nuotraukas visas senovinės, kol susirinkau visokius brėžinius, buvo užsakyta brėžiniai perdaryti aibę kartų, tenais netinka tas, kol galų gale priejau prie kažkokio man norimo rezultato. Pasakai, nebuvo jokio biudžeto. Viskas pradėta mažame garaže, viskas pradėta iš idėjos, bandžiau. Iš tikrųjų rezultatas gavosi žymiai geresnis, negu aš jo tikėjausi. Iš hobio tapo gyvenimo būdas. Bet kuriai pasitaikysi laisvą akimirką, aš stengiuosi kažkur tai atvykti vėlgi į bunkerį, dabar turim savo vietą, tai atvykti į bunkerį, atvykti į mišką, vėlgi sudalyvauti kažkokiam tai galbūt nerenginėje, bet bent jau mūsų draugų visam rate, kad pabūti visų bendraminčių. Tiesiog tai yra visų mūsų gyvenimo būdas. Walk with me, tell me a story, let it all out.